We trying to be young kings, all that other shit played out. Double cuffed up, jeans with the cuz by the Vida, double cuffed up, looking for a model, rock the stuff up. Gerai, turim pirmą spotą sezoną. Super gerą tvarelę, kur visi sušaudė lentas iš karto pirmam spotė. Jau suvarėm naujas lentas. Vienas spotas eina iš čia su čiažimu į benką, kuris yra tiesiog neužšalusios gėlytės ir betoniniai streipukai apačioj. O kitas yra iš čia ir stolas dar. Ir biški šuns mižako dar. Davai, ką jau toj praleksi? Tai va, praeitais metais turėjom gal 3 dienas gatvį, tai per daug neprisifilminom. Šiemet iškrito sniegas ir iš karto šaunam į gatvę. Iš karto bent biškį užtenka, 10 cevo, mes gatvė. Dabar pamatysit, kaip Kajukas daro tvorelės reil. Davai, Kajukai! Iš karto tiesiai į kadrą! Pareina, razgonkė iš miškelio, išimo kampą. Davai! Po žiauraus beilo atsigavęs bičiuką. Į plitelę, su nugara, nu tu durna, nu tu durna. Ne, durneliai. Kiek mes praeitam filme, ką mes sakėm, negalima tokių nesąmonių daryti. Nu tai ateitų į treniruotės, tai padarytų, žinai, aš taip pasakysiu. Kie pasa, amigos. Tai turim gatvę šį sezoną, pagaliau vėl turim gatvę. Tai trečia dienelė šį sezoną, tai praeitą sezoną nelabai išbėgom į gatvę. Šį jau turim daugiau sniegučio, daugiau ilgiau šalčio, tai prašau, filmuojamės. Trečias spotas šį sezoną. Tai imam Jeruzalės kinką, tai va, tai ta nemažai čia mūsų čiabrytės yra susirinkusios. Čia kai šitą išleisit mamai, tik nerodik, nes ne jau pamokas. Tai va. Šiai gal biškis sniego reiktų užsime. Vlogui papasakau ką nors. Ui. Kelintas šis fotas. Geras klausimas, gal koks ketvirtas ar penktas. Ketvirtas gal. Ketvirtas fotas. Fabus ir vėl Don Fetas po... Praeitam filme nebuvo, man atrodo, ne? Buvo. Ai, buvo? Buvo, buvo. O, tai manis nebuvo tam. Šiaip legendary spotas jaučiu nuo pirmų mūsų filmų. Šiaip savam rajone, prie savo mokyklos, savo šaikele. Vėl man čia gera misija buvo. 7 šotai į filmą ir dar nesibaigė. Dar Gabrius važinėja. 3 čiūvai iš, kiek čia mūsų buvo, iš 8, ne? Man atrodo, 8 buvom, tai 3 čiūvai. Visok iš darbo išėjo per pietų pertrauką, kad vien valandom paraidinus, filmuoti ir grįžti, visok dirbti. Oficinis darbelius. Žiūrėjau, geras komitmentas, tikrai. Palaikau, kad reikia. Recording live from somewhere. Va. O, bachuriukas pro langą, lipslai. Lipslai pasiūlė Gabriui padaryti. Mūsų, jų norai, mums įsakymai. Pabijoniškėse, karočių, žmonės neišvarinėja mus, o triukus užsako iš balkono. 7 arba 8 aukštą. Gerai raukia, gerai triukas. Linkėjimai bachuriukui iš 24.
see that. About to take it all, can't believe that. From where they send the crew, yeah, to where the police. Oh, fuck. Kurva, reikia net nešokti. Gyvas? Jau, bet. Dvi ištempi ir dar smėti šonus. Su kurio vietoj reilus ėjo, va čia, va tai ne kažkur? Maždaug, jo. Pala, ir ant veido dar biškį kažkiek praėjo. Biškį. Žaiktų, na, kai. Selfuką. Apsivalom rūdis nuo reilo. Dabar geriau slys. Tai komentaras būtų toks, kad atvarėm šiandien jau turbūt paskutinį kartą šiam pirmam žiemos etape paslidinėt, nes sniegu jau Žopenskis, va, prašau. Žolytis žalioja papu čia. Janušėlis, Gytis, biški čia tokiu ant greičio beiliukų ramiau parasileido, tada grįšim tenai ant paudžiamą ir ant reilo. Ir pirmas žiemos etapas matomai baigtis, laukiam antrą. Brooklyn, New York City, where they paint murals of Biggie and cash we trust, cause it's ghetto fabulous life, look pretty, what a pity, blunts are still 50 cents, it's intense, street sense is dominant, can't be covered with incense, my presence felt, my name is probably from the eternal reflection, people thinking MC is your hand for misconception, let me meditate, set it straight, came to the conclusion that most of these cats is featherweight, let me demonstrate, walking the streets is like battling, be careful with your body, you must know karate, you think your soul is bulletproof like Sade, stop acting like a bitch already, be a visionary, and maybe you can see your name in the column of obituaries. Third grade teacher reading and talking about. I knew he'd amount to nothing. They was like, he was the quiet type. Who'd have thought they was frontin'? Talk a lot like you and RCA. Look at this shit, fuckers. Pizda, не ready. Ha ha ha!